bet yra dar sosto įpėdinis. Taip, be abejo. Tai sosto įpėdinis. Ir visą gyvybę. Ar sosto įpėdinį, ar iš tikrųjų galima, na, žmonės taip šneka tiesiog šitą, ir čia nieko nepadarysi, čia net ne kažkokių ne vanagų sąskirdžio, gal mes vanagai ir taip ten pačiulbam ir panašiai, bet žmonės taip šneka, yra sostas, yra sosto įpėdinis. Tai dabar panašu į tai. Ne, tai čia tas anūkas sosto įpėdinis bus tol, kol bus, kaip sakant, gyvas už gyvesnis. Tai, nes tai vis dėlto yra nesulyginami dydžiai ir tai rodo, na, ir čia beje. Manau, kad vis dėlto galima kalbėti apie istorinį, čia kalba, kad štai vat, įvyko istorinis teisingumas įvykytas. Galima kalbėti negatyvę prasme apie negatyvų istorinį teisingumą. Tai jeigu mes pasuksim kitaip, ir aš kalbu, jeigu mes dar paskelbėm valstybės vadovo Landsbergį, tai jisai yra atsakingas už tai, kad Lietuvoje neįvyko ir negalėjo įvykti liustracija. Už tai, kad Lietuvoje iki šiol veikia penktoji kolona. Už tai, kad Lietuvoje tapo, žodžiu, net nekilnojimas turtas, žemė tapo kilnojimu turtu. Už tai, kad emigravo, kad buvo išvyti iš Lietuvos milijonas žmonių. Už tai atsakingas, kad įmano tokie stebuklai, kai partija, titulai yra paveldimi. Nors tai neva demokratinė valstybė. Dabar... Jokiai demokratinė valstybė toks anūkas negalėjo būti net departamento direktoriu. Jūs dabar norit pasakyti, kad Gražulio demaršė, Petro Gražulio, kokį mes jį žinom, jis toks yra, jis iki toks nebus, mes jį pažįstam. Tame demaršė, kai jisai pasiūlė pavadinti profesorių Landsbergį imperatoriumi, yra tik tai dalis ironijos. Iš tikrųjų, tai jisai permeta visą tą ir parodo, kad na, jeigu tu toks buvai, tai tu atsakyk. Ar ne? Tai kiekviena pokštė yra visuomet tiesos ir yra tai čia be abejo. Ne, tai aš manau, kad va čia jo tie pataikūnai ir šarnikai, kurie suorganizavo šitą paskelbimą prezidentų atbulinę datą ir suklastojo istoriją, nes jam davė, suteikė tokį titulą, kurio tuo metu nebuvo. Kaip tai gali būti, taip sakant? Tuo metu nebuvo prezidento, nebuvo konstitucijos. Na taip, bet dabar, kai tai nutiko... Tai jam kiaulystė. Nes, taip, nes, bet iš tikrųjų, kas nutiko su kai kurie žmonėmis, kurios puikiai lyg ir pažįstame, ar ne? Šitą, pavyzdžiui, konstitucinis teismas yra paaiškinęs, kad nebuvo tuo metu. Taip, du kartus paaiškino. Du kartus paaiškino ir atrodo visiems aišku, ar ne? Taip. Nu, kaip ir turėtų būti. O dabar, bet tie konstitucinio teismo teisėjai, pirmininkai, visi dabar iš šitą, tyli, jau nepatogu šnekėti dabar. Tai, Tomai, tai čia aš manau, kad teisybė pasakė toks, netgi, atrodo, net ir ne konservatorius, Seimo narys Džiugelis, kai jis irgi agituodamas už tai, kad reikia balsuoti už Vytauto Landsbergio susitikimą, jis pasakė, tai juk Vytautas Landsbergis mus visus atvedė į Seimą. Mhm. Visus atėjo į Seimą. Tai, tame tarpe Džiugelį? Tai jis tai pasakė. Tai, bet jis pasakė teisybę, nes tik tai Vytauto Landsbergio Lietuvoje buvo galima tokio sudėties surinkti Seimą ir taip nusigyventi, kad atėjo tokie, na, nežinau, kaip jos pavadinti Seimo nariai, kurios gėda žiūrėti. Ir tokia vyriausybė, tai galėjo būti, tai yra Vytauto Landsbergio nuopelnas. Nu, šiaip, aišku, yra jo šalininkai paleidė tokį juoką, džiauką, kad Vytautas Landsbergis net kaltas dėl pavokto kolūkio šiferio nuo fermų, taip sakant. Na, tai čia... Jokavimai. Bet, kaip minėjau, kiekvienam jokia yra teisybės. Gerai, aš man teko su Gediminu Vagnorium šnekėtis, jis sako, aš kopečias laikiau Landsbergį šiferį vogę. Na, čia yra juk kolektyvinis jokelis tvarkoj. Viskas gerai. Bet dabar perinam prie aktualijų, nes dabar vyksta visai kitokie procesai, na, laikas kitas. Gerai, buvo jis vadovų, nebuvo, imperatorius, ten karalius, Kaligula, kas nori, supranti, čia jokių problemų. Tegu savo būna. Bet dabar yra aktualijos, kurias mes turime, ar ne? Tarptautinės politikos aktualijos, ne pačios linksmiausios. Karas netaip jau toli nuo mūsų, ar ne? Ir pavyzdžiui, tas pats valstybės vadovas pripažinto statuso, na,
žinoma, nieko tai politiškai galbūt per daug nereiškia, sako, kad Rusija siekia legitimuoti savo teisės į Kaliningradą. Į karaliaučiaus sritį. O tuo pačiu metu vyksta įtampos, kurias kelia, suprantat, sosto įpėdinis. Per jo mes perėsim. Tai čia, suprantat, yra pavojinga ar ne? Ar jis supranta, ką jis daro, ar ne? Čia diversios yra. Vieni, kad tai daro iš kvailumo nekompetencijos, o kiti, kad čia dirba penktoji kolona. Tai čia irgi reikia padirbėti, nes iš tikrųjų čia yra teisų, kad yra labai pavojinga yra. Nes, suprantat, visiškai nekreipia dėmesio į tiek ir Vokietijos ypatingą santykį su Kaliningrado sritim, dėl suprantamų visiems priežasčių, tiek ir Lietuvos. Tai jeigu Lietuvoje pradėsi, aš dabar ką tik važiavau vėl Panemūnė, taigi nuostabis. Seredis, Valiona, ar taip, nešitą, taip, taip, pilis, visą pilį, tai yra nuostabus grožis, žiūri į aną pusę, bet jeigu tu pareiškia sentimentus, dabar šiuo metu sentimentus Donaičio žemėje, tai tu gali būti apšauktas vatniku, Rusijos agentu ir taip toliau. Tai vienasi, tai čia Putinas turi džiūgauti, tai vienasi, mes pripažįstam tai, kad kaip jų propaganda sako, kad čia yra iskono ruskija zemlė, taip sakant, nuo amžių amžinųjų rusiškos žemės, kur yra... Aš susiubu pagalvoju, kas būtų, jeigu dabar staiga atitektų Lietuvai tas beveik... Ne, tai čia kitas klausimas yra.